Labas vakaras, kviečiam į paskutinę iki rinkiminę dviračio žinių laidą. Eikit su tais rinkimais, mes išgyvenam žymiai didesnę dramą, žymiai didesnę neteisybę, žymiai didesnį stresą negu tie rinkimai. Nu kokia drama ir kokia neteisybė? Profesorius Šikšnys negavo Nobelio premijos. Dvi profesorius gavo, o jis negavo. Už tą patį. Nu taip, būtų buvę gražu. Su DNR žirklėm atkirpti trečdalį Nobelio premijos profesoriui Šikšniui. Nu, bet aišku, ten viskas nupirkta. Iš anksto buvo sumokėti 1000 premijų, kronų, atsiprašau, už tą premiją. Šiaip tai ta premija yra 10 milijonų Švedijos kronų ir dar auksinis medalis. Gerbiamas Šikšnys negavo, nes greičiausiai dėl to, kad atsisakė sumokėti atkato nuomilžį. Bet mums profesorius Šikšnys vis tiek bus faktinis Nobelio premijos laureatas. Kaip profesorius Landsbergis yra faktinis Lietuvos prezidentas. Faktiškai nelengva būti profesorium Lietuvoje. Man žiūrė, neseniai buvo Lietuvos Davosas. Buvo. Nu tai padarykim Lietuvos Nobelį. Padarykim Lietuvos Nobelio apdovanojimus profesoriui Šikšniui už nuopelnus chemijai. Nu tai su DNR žirklėm atkirptume truputėlį premijai nuo DNR plano. Gal net 200 gautusi eurus. Bet tada reikėtų ir kitus apdovanoti, reikėtų skirti Lietuvos literatūros Nobelio premiją, Lietuvos taikos Nobelio premiją, Lietuvos fizikos Nobelio premiją, ten Lietuvos ekonomikos ten kažkokia Nobelio premija. Tada atsiimu pasiūlymą. Kodėl? Apdovanodamas fizikus ir ekonomistas gali netyčia padaryti, kad apdovanotas bus Kubilius. Aš savo visą gyvenimą šitą netleišiau. Geriau jau tiesiog susitaikykim su tą neteisybė, kad mūsiškis negavo Nobelio premijos. Šiandien žiūrėkit va, ką gausit laidoj. Drive-in balsavimas nukonkuravo drive-in greito maisto užkandinės. Zbignevo Jedinskio gitara pripažinta juodąja rinkimų technologija. Netikėtai paaiškėjo, kad Lietuvoje asfaltą skirsto Rita Tamašunienė. Gerbiamas Sūrski, tai va, turit gerą progą užsikurti savo legendinę Askoniją. Sportinė Askonija, būkim geri, pabrėžkim. Šitas, žinot, galima bus prabalsuoti kaip greito maisto restorane, neišlipant iš mašinos. Žinau, kad galima, bet aš esu prieš ir mano sportinė skonė šitoj progreso orgijoj nedalyvaus. O kas jums nepatinka? Šiandien Seimą renkam iš automobilio, ar rytoj jau Seimą rinksim iš mobileko? Jūs pripažįsta tik balsavimą tikroj kabinoj gyvoj eiliai. Taip, su komisijos nare, kuri palaižo savo pirštus prieš paimdama tą biuletenį ir padodama jums, kad balsuotų tėti. Nu ir kur ta mano mokinukė? Nu ir kam jau čia šit jokos triukšmo keltka? Čia aš jūsų anukė mokysiu vairuoti. Ne, mane. Na taip, bet juk užsiregistravo panelė. Taip, panelė, Leokadija, o aš jums ką į ponaitį gal panaši. Nu, žinokite, keistoka bus, kaip sakyt, sėsti mokytojai į mokinio vietą. Na, tada visų pirma, ačiū labai, kad pasirinkote mūsų vairavimo mokyklą. Tai tiek dėl pavadinimo, gerbiamasis. Nu, negalėjau gešaiti mokytis vairavimo kardano pavadinimas. Nu, aš dar kreipiausi į mokyklą Babinas. Maniau, kad ten specializuota moterų mokymo vairavimo mokykla, bet pasirodo nieko panašaus. Nu, maladėts, kad tokiame amžiuje sugalvojate teisės išsilaikyti. Tai kad man nereikia tų teisų išsilaikyti? Kaip tai nereikia? Aš juk iš vairavimo mokyklos. O tai kad man suprantat, reikia tik pavažiuoti tiesiai, atidaryti langelį, paskiau uždaryti ir vėl nuvažiuoti. Ir jokių man tų kelio ženklų, tų trikųjų, tų šviesoforų man nieko nereikia. Na bet to neužteks, kaip jūs per žiedą važiuosit? Per kokį žiedą, vaikeliukai, man jokio žiedo nereikia. Man reikia nuvažiuoti balsavimą, o ta tvarka paprasta. Atvažiavai į tiesį, langelį atidarėjai, vokelį padavėjai, langelį uždarėjai ir tiesiai vėl išvažiavai ir tiek žinių. Ja, tai jums reikia pabalsuoti rinkimuose. Taip, taigi balsavime, jėtus to mano eilės, klausykitės, zičiaus, o kam stovėt, jeigu žmogus gali sėdėti? Klausykite, o jeigu dar te eiliai atsiras kažkoks ten kosėjantis nesveikai, o čia prašau gaunasi balsavimo kabinukį ant ratų, ar ne? Aš norėjau žinokytis taksikvies, negalima, te turi sėdėti po vieną žmogų, nu tai aš galvoju, va reikia pramukt.
ir tikrai suvaldysite automobilį. Aš klausykite, aš nežinau jau. Jeigu aš jau, aštuntą C suvaldydavau, tai šitą metalo krūvukę, tai ma, kaip sako, viena baika. Gerai, tuomet pabandom, prašom sėskitės čia, vairas kairėje pusėje. Atmatai, klausykite. Pamiršau, kur vairas. Jau, gal padėsit įlipti man jo. Rankom tai ne. Geriau aš pati. O politiškai teisingiausia, tai būtų vairą į centrą įstatyti. Jau, jau. Pirmas dalykas – saugos diržai. Prisisekit. Ar prisisekt, ar užsiveržti. Nes tiek kartų jau gyvenime, klausykite, jis veržiausi, kad galiu į dabiškį pasiveržti. Jau. Tiesiog prisisekite, rankos ties 11 ir 2 valanda. Taip, nu klausykite, jis, mes čia laikroduką kokį žaisim, ar vairuot mokysime. Sakykit, kaip važiuot. Gerai, čia yra rankinis stabdis. Kur? Kuris? Čia žemesnis. Tai kad jo nereiks, vaikeli, nugi man jo nereiks. Rankos ataip užimtos. Gerai, ten yra trys pedalai. Akceleratorius, sankaba ir stabdis. Akceleratorius tai gazas. Aha, šito man prireiks, stabduką va reik pasimokyt, o sankabukės tai man nereikės. Kaip tai nereikės, be sankabos neįmanoma. Nu, klausykit, jūs nesikabinėkit prie... Jungiam čia, ką reikia, ir važiuojam, ir viskas. Nu, kur tas sankaba? Dar yra pavaros. Čia yra pavarų svirtis, keisime pavaras. Ką į ką keisime? Iš pirmos į antrą, iš antros į trečią, ir taip toliau dabar yra įmesta pirma pavara, o pavaros keičiamos sankabos pagalba. Nu ką jūs man tą sankėbą valankišat, užteks man tos vienos pavaros, aš esu kukli mergaitė, nu. Gerai, tada parodysiu, kaip įsijungia atbulinė pavara. Nu klausykite, jūs... Taigi nereikės tos atbulinės, čiagi rinkimai. Negali nei apsigalvoti, nei atgal pavažiuoti gali. Atėjai, prabalsavai ir tolyn į priekį. Nu. Kaip šviesos įsijungia, žinote? Nu nereikės tos lempokės, tos šviesokės. Ašgi važiuosiu tai dieną kaip natūraliai šviesu. Ma, pagrindinis klausimas dabar tai kur yra. Kur čia galima pasidėti jau tą tušinuką rašiklį? Ir kur atsidaro staliukas? Staliukas. Nu taip. Mangi tai reikėsgi balsavimo biuletenių, o kaip sako, užpildyti man neužteks kryžiuką padėti. Aš dar pareitinguoti norėsiu. Na, nėra mašinoje stalčiuko. Tušinuką galite į bardačioką pasidėti. Va ten yra tokia skrinelė. Vadinasi bardačiokas, bet bardačioko dabar neatidarinėkite, nes ten betvarkėlė. Na, klausykite, ar jūs pagalų, ant galų galo man parodot, kaip važiuot ar ne? Ale laikai, kai pagalvoju, kokie atėjo dabar laikai, viskas vyksta neišlipant iš automobilio. Mišios iš automobilio, kinoteatras iš automobilio, restoranas iš automobilio, vėsitovės iš automobilio, įbalsavimas iš automobilio. Žinokit, aš sakau, jau tuoj ir laidotuvės bus neišlipant iš automobilio. Atvažiuoji, apvažiuoji tą falko ratų, atiduodi paskutinę pagarbą vėlioniuje. Na taip, dabar be automobilio ir be išmaniojo telefono praktiškai nesipilna vertis pilietis. Taigi pradėsime nuo vairavimo. Variklis užvedamas raktuko į pagalbą. Pirmiausiai, išminkite sankabą. Nu kiek taip. Gali kartuot, kad sankabės nereikės? Gerbiamas politologė Sūrskė, norėčiau išgirsti, kaip jūs vertinat kito tokio politologo Jastramskio tokį pareiškimą, pastebėjimą, kad natūraliausios vertybės ir natūraliai tokia natūraliausia koalicija būtų tarp konservatorių, valstiečių ir darbo partijų. Ilgas klausimas, bet atsakymas trumpas. Ką jūs? Aš absoliučiai neišvengiam ir nebejotinai pritariu kolegai. Bet gerbiamas Sūrskė, jūs... Pabandykit bent akimirkai va taip pagalvoti apie tokią koaliciją. Dirbančią praktikoje, man atrodo, kad čia nieko gero nesigauti. Vieš, patie tai nieks ir nesako, kad iš to turi gautis kažkas gero. Šitokia koalicija yra natūraliausia ir tiek. Nu kaip jūs nesuprantat šito? Nu vis dar vis tiek nesuprantu, paaiškinkite. Aiškinu, erkės, va, svotskiam sinai ir nedepiliotos pažastis irgi yra patys natūraliausi dariniai, tačiau nieks nesako, kad yra praktiški, estetiški ir malonu sakiai. Tai bukvaliai lygiai taip pat yra ir su mūsų analizuojama koalicija. Nu jo, šiaip gal ir yra logikos jūsų žodžiuose, ponas.
Sūrskį. Jūsų paminėtasis Jastramskis darbė kitako sako, kad šito natūralumo bus neišvengiamai neišvengta, turint omeny, kad valstiečiai ir su konservatoriais po rinkimo dėl koalicijos jokiais būdais nesusitars. Tai taip gaunasi, kad turėsim nenatūralią koaliciją. Nu tai taip išeina. Turėsim koaliciją, kad bus tiek pat natūraliai, kiek natūralus yra polietilenas, Coca-Cola, ir koks nors elektrinis paspirtukas. Šiaip tai, kai pagalvoju, valdžia tikrai panaši jūsų paminėta Coca-Cola. Nu, iš pradžio saldi, po to ima putotis, a po 4 metų visai išsivadėja. Nors šiaip formaliai ten, nu kas ten cukrus didžiąją dalį, beje, sudaro ten vanduo. Tak, aš jums ranką pabučiuosiu, jis gyvasis klasikė mūsų. Šitai prigalvot valdžia kaip Coca-Cola, eikit savo, aš negaliu patikti. Tikrai, toks gerai sugalvoju. Žinot, gerbiamas Sūrski, bet jūs man vis tiek pasistengėt atsakyti vieną tokį klausimą. Aha, taip. Pasakykit man, gerbiamasis, nu už ką balsuoti? Jūs savo šito klausimu dabar esat, žinot, kaip kas toks? Nu. Kaip dušės limonadas. Nu, kodėl jau taip? Nu, to, kad esat neskoningas, senas ir atsibodęs. Bet aš vis tiek jumis nuo vaikystės, vaikys, jaunystės dar mėgstu. Einam iš studijos mauzeriuką, einam. Tegul jie patys ten susigalvoja, ką ten nori. Pradėsiu čia patarinėti, po to kalčiausias liksiu. O jūs mano pažastis matės? Nu, ne. Labai natūraliai, žinokite. Da, gal ne. Sūrski, vat kaip jūs vertinat vat valstiečių sprendimą nekelti savo kandidatų tose vienmandatėse apylinkėse, kur laimi Lenkų akcija? Labai protingas sprendimas, kam eikvoti vienmandatininkus, jeigu ten vis tiek laimi Lenkai. Bet tai gal galima pakeisti kažkaip tokią tvarką? Keisti reikia, kai daktas susidėvi, o Lenkų mandatininkai dar nesusidėvė. Sutėpi juos su naujų skandalų kokį nors, padažai tam tikras vietas jodai, rudai. Nu ir toliau, kai naujį varo dirba, tinka. O, jau šiandien, kad redaktorių išprašė siužet, tai negaliu padaryti smagų ir linksmą interviu, na, siužet apie rinkimus. O, Jezau. Sveiki, tarp jūsų laida, tarp mūsų mergaičių. Rinkiminė kampanija artėja į pabaigą. O kaip geriausia ją užbaigti? Su muzika. Todėl šiandieną pakalbinsiu rinkimų ir muzikos žinovą Zbignev Begedinskį. Labą dieną! Labą dieną, ponė Begedinskį. Dien dobrai, zrytelį Pierovo Baltijskovo kanalą. Ne, mes čia iš nacionalinės televizijos esam. Nu, mano žiūrovai šitas televizijas nežiūri. Na, mes visiems leidžiam pasisakyti. Nu, gerai. Aš esu iš partijos, va, čia Rybka. Čia pipka, čia va mūsų emblema, čia kaip iš Biblijos, vat Jonas prarijo, banginis tai yra, atsiprašau labai, banginis prarijo Joną ir Joniuką ir Janiną su Janite. Ženklas labiau tiktų šeimininį žuvies pirštelių poką reklamuoti. Nu čia yra žuvius. Čia krikščioniškas ženklas. Man baisu, kai žmonės pamiršta, kad krikščioniškas vertybės reikia vertinti labai. Aš pamatau, vat, nekrikščionišką žmogų, tai nori tokiam liberalui užvošti per skrostą, vat. O tada atsukti kitą skrostą į vėl taip paukšti ir užvošti. O tai krikščioniška? Nu tai žinoma, aišku, kad krikščioniška, nes 2 skrostai. Čia irgi iš Biblijos. Vat, suprantat, dabar visi puola ant Rusijos. Aš sakau, kad su Rusija reikia draugauti, su Rusijai reikia pataikauti, su Rusija reikia eiti į bendrą sąjungą. Nu, atsiprašau, jau buvo tokia sąjunga. Nu, bet prie Rusą buvo geriau. Nebuvo. Paklausykit, aš tai pasakysiu. Kodėl tas vat amžinas klausimas visuomet iškyla, ar prie Rusą buvo geriau, ar prie Rusą buvo blogiau? Nu, imkim, padarykim sąjungą su Rusais ir pažiūrėkim, ar prie Ruso yra geriau, ar prie Ruso blogiau. Va tada ir galėsim visi bendrai nuspręsti, ar geriau prie Ruso, ar blogiau prie Ruso, ar geriau. Prie Ruso niekam nėra geriau, nei istoriškai, nei politiškai, nei geografiškai. Gyvename demokratiškoje šalyje. Aš turiu savo nuomonę, a va jūs klystate. Tai palaukit, jūs teigiate, kad Lukašenkos omonininkai gina konstituciją? Taip,
Ir man baisu, kad Lietuvos konstitucija yra visai neginama. Prie Kubiliaus prieš 11 metų truputį paginė va ten su ašarinėm dujukiam į viskas. Jeigu mes būsime valdžioje, tai mes reguliariai ginsime konstituciją Lietuvoje su vandens puškom patrankom. O ar tiesa sakykit, kad jūsų partija prieš rinkimus agitavo net bažnyčiose? Klausykite, čia yra melas ir propaganda. Jokios agitacijos bažnyčioje nebuvo. Aš tik pasakiau, už kokią partiją balsuoti, a va kunigas pasimeldė, kad žmonės nebalsuotų už kitas partijas. Matote, kiek propagandas yra skleidžiama. Ir viskas todėl, kad tiesos nebeleidžia sakyti pirmąjį Baltijskį kanalą. Ten niekada nemeluodavo. Niekada. Sakykite, o jūs pats tikite tuo, ką kalbate, ar tik labai gerai apsimetinėjate? O, jūs čia labai gerai palietėt tikėjimo klausimą. Mūsų partijos tikslas yra sugražinti tikybas pamokas į mokyklas. Nes žmonės visai nebetiki. Ašgi iš akių matau, vat stoviu bažnyčioje, agituoju, a žmonės manim netiki. Tai kur mes nueisim su tokiu požiūriu? Jūs vis kalbate apie krikščioniškas vertybės. Tai kas tai yra konkrečiai? Konkrečiai? Konkrečiai mes pasisakome prieš dviejų lyčių sąjungą. Ir mes norime, kad Lietuvoje būtų išnaikinta korupcija, nepotizmas, konservatoriai ir prezervatyvai. Tai va, tai keturios didžiosios nuomonės iš penkių. Kokia penkta? Bankai. Tai yra blogis atėjęs pas mus iš Skandinavijos, kartu su lesbiečiais, gėjais ir Lego. Lego? Nu, ar esate kada nors naktį tamsoje atsikėlusi ir netyčia basakoja užminusi ant Lego kaladėlės? Va tada garsiai ir prisimeni visus žodžius, kokiais reikia pavadinti gėjus. Ir be to, vat, dar kitas klausimas. Mes paskirime vaikų pinigus vaikam. Ir kur vat tie pinigai atsidūrė? Bankose. Nu tai taip, nu tai čia normalu. Normalu yra atsiimti iš bankų pinigus ir atiduoti vaikams. Vaikai yra mūsų ateitis, o ne bankai. Negali būti valstybės be vaikų, bet gali būti valstybė be bankų. Todėl aš ir sakau, kad Lietuvą laimingą padarys tik vaikai su pinigais. Ir Rusija. Gerai, viskas, ačiū, baigiam interviu. Redaktor prašė padaryti smagų interviu, čia negaliu, tik tai nervuoja, negaliu, viską reikia baigti. Tarp jūsų buvo laida, tarp mūsų. Sūrski, negalim nutilėti šito klausimo, taip sakant, dramblio kambaryje. Tas įrašas Facebook'e. Jeigu čia būtų užkliudyta tik Silvija Skvernelė, aš pats nereaguočiau. Ne pirmas, ne paskutinis kartas, bet čia užkliudyti žymiai platesni vandenys, dėl to aš negaliu tilėti. Tai kokie čia platesni? Silvija uždaroj Facebook'o grupiai parašė įrašą. Tai čia net šeštoko ar net ir trečioko teksto suvokimo įgūdžių pakaktų suprasti, kas tai buvo prašyta. Tai visi ir suprato. Tai čia naratyvų medžiotojų viską išsivertė į antiteiginį apie asfaltą. Supras, rinksim tą mašūnienį, tai turėsim dar daugiau asfalto upės gatvėj. Tai ten kažkaip taip panašiai ir buvo parašyta. Taip sakant, pirminio teksto neskaitėm, uždaroj Facebook'o grupėj nebuvo mūsų, bet vis tiek smerkiam. Čia kaip Tarybų sąjungui būdavo sakydavo, aš Pasternako neskaičiau, bet norėčiau pasakyti. Palaukit, aš šitą tekstą esu kažkur girdėjęs. Dar šlikščiau, surengė viešą egzekuciją mamai ir moteriai, kuri dirbo banke, po to nedirbo banke, o dabar dirba Lenkų koncerne. Kuo čia susiję? Kreipiuosi į visus geranorius žmonės, kurie nebeingi valstybės likimui. Toliau vyksta kova. Už viešąją ardę. Neleiskime jos okupuoti tuščių būgnų partijai. Sūrski, jūs ką tik tai čia kalbėjote prezidento Nausėdos citatomis. Taip, ir tokiu būdu aš reiškiu savo nusivylimą. Nusivylimą kuo? Nusivylimą premjerų Skvernelių. Gėda Skvernelių, gėda Skvernelių, gėda. Nesupratau, kodėl čia Skvernelių gėda. Kad normaliai neišstojo ir neapgynęs sutoktinės.
kaip kad Nausėda padarė. Kaip sakė premjeras, kad jo žmona, kaip sakant, turi teisę į nuomonę ir agituoja už tai ir tai kaip nori, ir kad kadangi jinai yra, kaip sakant, laisvas žmogus. Bet kaip žmogus, tai jinai aiškiai laisva, bet kaip žmona, ji yra Skvernelio žmona. Ir Skvernelis turėjo ją apginti aršiau. Bent jau taip, kaip Nausėda apgynė savo Dianą. Tai kad ten nėra už ką ją ginti, ten tikrai neprotinga prieš rinkimus buvo dėkoti ministrei už keliuką. Nereik. Atseit, už kurį tavo vyras nieko nežinojo. Aš Skvernelio vietoj būčiau gal net ant žmonos užpykęs. Šitoj istorijoje teisė turi pykti tik tais vienas žmogus. Ponia Silvija. Yros Slavas Narkevičius. Čia jis išasfaltavo keliuką, o dėkojama Tamašūnininiai. Bet ir Tamašūnės gaila, va, išrinks ją vienmandatėje, tai turės moteriškę dabar kažkaip tais tą kitą dalį ten tos upės gatvės išeksvaltuoti, nes dabar rinkėjai kaip ir iš jos to tikisi. Na ja, ja. Taip, ponia Rytė, teks išmokti valdyti plentvolį. Kito kelio nėra, tik tais eksfaltuotas. Jeigu nori gyventi tu oriai, kaip koks britas ar amerikonas, pažiūrėki, kaip tvarkosi toriai ir kaip tvarkosi respublikonai. Konservatorius Čerčilis buvo, Čemberlenas, Reiganas, Tečer, per kuriuos komunizmas sugriuvo, jiems dėkingi už tai mūsų tautiečiai. Konservatoriau, tu mane nugalėjai, kai griauti socializmą pirmas pradėjai. Konservatoriau, tu mane nugalėjai, nors galvoju, būt šiek tiek šiltesnis galėjai. Kai valstybė tik tai atsikūrė ir vadovas profesorius buvo, tuoj kolchozams pirti susikūrė ir nuo Vagnoriaus rankos jie griuvo. Konservatoriai tarsi patrakę, kūrė naują gyvenimą savo, rusų rublio mikliai atsisakė, ką galėjo tą privatizavo. Konservatoriau, tu mane nugalėjai, kai griauti socializmą pirmas pradėjai. Konservatoriau, tu mane nugalėjai, nors galvoju, už šiek tiek šėdesnės galėjai. Jei žmogaus tu šiandien pasiklausi, ko jis liūdi viskuo nusivylęs, ir dėl liūdesio šito kas kaltas, atsakysis, kad kaltas Kubilius. Nes visi mes krizę dar menam, ir naktinę sesiją Seimo, kai valdžia mums ištarė amen, ir sudaužė ir viltį ir laimę. Konservatoriau, tu mane nugalėjai, kai griauti socializmą pirmas pradėjai. Šiandien konservatoriai rauda, kad tėviniai nyku ir negera, bet kaip nors, kad sumažintų skriaudą, opozicijoj nieko nedaro. Šimonytė, Kasčiūnas, Gabrielius, šitaip gali ir vėl prisižaisti, ir puikybint per daug pasikėlę, vėliai pergalę vėjais paleisti. Konservatoriau, tu mane nugalėjai, kai griauti socializmą pirmas pradėjai. Šitesnis galėjai. Iš mūsų šiandien ir šią savaitę tiek, sekmadienį rinkimai. Jo, kiek galėjom, tiek padėjom. Toliau spręskit patys. Nesuklyskit rinkdami. Ir nerinkit klysdami. Iki, susitiksim po pirmojo turo.